Sveiki, mėly kolegos, sveiki, bičiuliai. Taigi, daug gaunu klausimų. Tai vienas iš jų, kas tas yra ryškumo gylis arba ryškumo zona, kitaip tariant, tai yra toks terminas fotografijoje, kurį reikėtų jums paaiškinti, galbūt trumpai, bet kad būtų aišku, kiek paprastesnė žmogiška kalba. Taigi, kas tas ryškumo gylis? Turbūt ne vienas matėt nuotraukų, kurioje portretas ryškus, o fonas liejasi. Taigi, šioje nuotraukoje iš karto eina suprasti, kad ryškumo gylis tarp ryškaus objekto ir to tolimesnio objekto yra tam tikras atstumas. Ir taip gaunamės, kad ryškumas yra ten, kur mes suvedėm ryškumą, o visur kitur toliau pradeda lietis ryškumas. Ryškumo gylis tai yra, galima jį nustatinėti trim būdais. Tai yra su diafragma, su objektyvu ir atstumas iki objektyvų. Tai yra tokie trys būdais, kuriais galima nustatinėti ryškumo gylį. Tai reiškia, kad fonas gali lietis labiau arba mažiau lietis. Jums turiu tokią užduotėlę, paimkite ir pabandykit. Daugumas turit fotoaparatus, ant kurių uždėti objektyvai 18-55. Taigi nustatykit 55 mm. Diafragmą atidarykit pilnai. Greičiausiai pas mus bus diafragma 5-6. Ir nufotografuokit portretą, kiek sakykime, iš arčiau, nu iš metro. Vat. Ir antrą portretą padarykit iš toliau, iš kokių 5 metrų. Toliau panalizuokit ir pažiūrėkit, koks yra ryškumo gylis. Tai yra, pažiūrėkit, kaip fonas liejasi. Pamatysit, kad ten, kur nufotografauti iš arčiau, fonas liejasi stipriau, o kur nufotografauti iš toliau, fonas liejasi mažiau. Tai yra kur kas ryškumo gylis platesnis. Štai tokia jums trumpa pamokėlė ir aš manau, jinai yra naudinga, todėl nepamirškit šitą video dalintis su draugais, su tais, kurie nori kažką sužinoti, išmokti. Na, o aš kviečiu šeštadienį 16 val. Prie McDonald'o, tam, kam neišėjo arba nelabai suprato, mes pastreniruosim, mes pabandysim nufotografuoti, kad suprasti, kas tas ryškumo gylis ir ką su juo daroma, kokių galima grožybių pridaryti fotografuojant žmonės, fotografuojant daiktus. Manau, kad ne vienam tai yra pavykę, bet galbūt ne visi suprato, kaip tai pavyko ir kodėl tai pavyko. Taigi mes pasibandysim, išbandysim ir viskas jums pavyks. Taigi nepamirškit dalintis šiuo video, nepamirškit komentuoti, kas yra man labai svarbu, kad klaustumėt ne tik asmeniškai, bet komentuotumėt ir po šiuo video. Taip mes galėsim labiau bendrauti, taip galėsiu daugiau atsakyti į jums rūpimus klausimus ir susitiksim šeštadienį 16 val. Tai yra šešta diena bus, 16 val. Labai gerai skamba. Ir pasibandysim fotografuoti. Na, o kas neturi kaip, arba esat kituose miestuose, jums rekomenduoju šią nuorodą, kuri yra po video. Jūs galite įsigyti. Šiuo metu yra 40% nuolaida. Tai net šešių temų video pamokas. Ir mokyti savo patogiai namuose, sėdint krėsle, fotelyje, arba galbūt per telefoną ar per planšetę, deginantis pajūryje ar kažkur tai prie ežero, turint fotoaparatą, bandant ir darą. Taip, kad įsigykite, kol yra ši nuolaida yra tik iki sekmadienio 24 valandos. Vat ir turėsit galimybę mokytis ir pabaigti šešių temų kursą, įvaldyti savo fotoaparatą. Neišskirtingos temas. Taigi, draugai, atsisveikinu su jumis. Džiaugiuosi, kad žiūrit, kad laikinat ir kad dalinatės. Iki sekančio.